Už nuoširdžią draugystę. Už nuoširdžią ir objektyviai nepamatuojamą meilę Lietuvai. Švedų vertėjas, publicistas ir filmų kūrėjas, tarnavęs Švedijos karinių pajėgų desantiniuose daliniuose, baigęs teologijos studijas, jau nuo 1993-ųjų epizodiškai gyvena ir dirba Baltijos šalyse, daugiausia Lietuvoje. Jis išvertė į švedų kalbą Juozo Daumanto Lukšos biografinės apybraižas Partizanai, Jurgio Kunčino romaną Tūla, Jurgos Ivanauskaitės Ragana ir Lietus, Sigito Parulskio 3 sekundės dangaus. 2009 metais sukūrė pirmąjį savo dokumentinį filmą Smogikai apie pokarių Lietuvoje veikusius smogikų būrius, kurių pagalba buvo slopinamas ginkluotas pasipriešinimas sovietų valdžiai. Taip pat prisidėjo kuriant filmus Neįmanomi pabėgimai, Lietuva ir Švedija amžius kartu, Raudonieji metai, Laisvės trajektorijos, Nematomasis frontas. Uždėmesi skausmingai Lietuvos istorijai, už neblėstantį tikėjimą šio šalies ypatingumu, norime padėkoti Jonui Ohman.